Mėly ketvirto gavėnio sekmadienio klausytojai, žiūrovai, kažkaip norėtųsi įvardinti, kad kiekvienas mūsų sekmadienis per gavėnę yra kaip stotelė. Keliaujame ir toje stotelėje sustojame turėdami Kristaus žinę mums iš Evangelijos, bet ir kažkas dar iš šono mums tarytum padeda. Štai šiandien girdėtas girdimas žodis letarė. Džiaukis Jeruzalė. Tai kuo mes galėtume džiaugtis, būdami šioje ketvirtoje gavėnios stotelėje, pirmiausia, dovana, kurią gavome iš paties Dievo. Evangelijoje girdėjome, Dievas tai pamilo pasaulį, kad jis atidavė savo viengimį sūnų. Iš meilės mums, dovana pati brangiausia. Šiandien taip pat yra kovo 11 diena. Tai šalia tos pagrindinės dovanos štai turime laisvę. Turime šventę, kuri puikiai susiderina su mūsų ketvirtuoju letarė sekmadieniu. Štai dar viena dovana, mūsų kraštas, laisvas, mūsų graži kalba ir mūsų minėjimai. Kai štai prisiminame šias dovanas, koks galėtų būti mūsų atliepas, ir Evangelijai baigiantis, Kristus yra pasakęs, būkite šviesoje. Ir kas jūsų širdyte būna žinoma ir šviesoje, išeikite iš tamsos. Tai norėtųsi už tas dovanas, kurias mes turime, patį Kristų ir štai mūsų kraštą, kažkaip duoti taip pat Dievui dovaną. Reiktų kažką mainais, nes jeigu jisai taip mums brangia dovaną atiduoda, ir čia vėl pasitelksiu, būdamas jėzuitas, švento Ignaco mintis, viešpatie visą, ką man davei, noriu tau sugražinti. Nes tavo rankose visos tos dovanos tampa daug brangesnės. Taigi kokios tos dovanos, kurias turime, Ignacas sakytų, imk viešpatie mano laisvę. Kai mano laisvė tavo rankose, aš esu labiau altruistas negu egoistas. Galiu laisvai dalinti ne tik tau viešpatį, bet ir kitiems žmonėms savo dovanas. Imk viešpatį mano vaizduotę. Kai jinai tavo rankose, mano svajonės kaip su sparnais gali skraidyti, aš galiu pakilti aukščiau nuo šio žemės prie dangaus ir pažinti tavo svajonę viešpatį. Imk viešpatį mano jausmus. Kai jie tavo rankose, jie tampa tyri, jie pilni meilės, tos pačios altruistinės meilės, kurią vėl galiu dalintis su visais. Imk viešpatie mano protą. Dažnai aš pas tik tai galvodamas savyje tampu egoistas, tampu labai formalus, šaltas, mano protas atiduotas į tavo rankas, tampa tavo išminties apšviestas ir aš daugiau suprantu tave patį, pasaulį, kiekvieną žmogų. Ir jeigu šiandien mūsų dienos, ta diena, kurio yra mūsų šventė, kovo 11, tai viešpatie kaip dovana atiduodu tau ir savo kraštą, atiduodu savo kalbą, Lietuvą. Kai jinai tavo rankose, tada šiame krašte visiems užtenka vietos. Mes galime kalbėti lietuviškai, bet girdėti ir kitas kalbas, nebijoti priimti kitų žmonių ir džiaugtis, kad per šiuos 100 metų mūsų tauta yra išlikusi, tebūna į tavo rankose. Dar daug ką galėčiau tau viešpatie duoti, nes tu atidavei man savo sūnų. Bet turbūt geriausia šiuo metu būti tyloje. Ir jeigu mano širdyje pažadinsi dar kokį nors troškimą tau dovanoti, o norėčiau ir savo laiką, ir savo talentus, ir dar daug ką. Nes kai mainomis savo dovanomis, mes pajuntime begalinę meilę. Ta, kurią parodėjai tu žmonėms, pasaulį atiduodamas savo viengimį sūnų, ir aš galėdamas tau atsiliepti. Atiduodu visą, ką man davei.
ir Ignacas užbaigtų šį paaiškinimą ar šią maldą savais žodžiais: visą tavo atiduodu, o man užtenka vien tavęs, tavo meilės, tavo buvimo šalia. Tu juk to ir troškai. Primk viešpatie mane ir visus žmonės, kurie klausosi, kurie žiūri šiandien, primk ir jų dovanas, kad būtume laimingi ir džiaugtumės šį sekmadienį. Amen.